Antradienio infostudijoje matysite. Vengdamos mokesčių už išorinę reklamą, įmonės prisidengia iškabo statusu. Vairuotojai ryte vietoj baudos gavo šiltos kavos ir šypseną. Pilnutėlis senjorų autobusas išriedėjo aplink Šiaulių miestą. Labas vakaras, infostudija pradeda darbą jūsų dėmesiu antradienio naujienos. Šiaulių miesto savivaldybė jau antrus metus stengiasi pažaboti verslo įmonių išorinės reklamos pažeidimus. Panašu, kad šis reguliavimas pranoko lūkesčius. Jau per pirmąjį šių metų pusmetį rinkliavų suma už išorinę reklamą viršė visų metų planą. Deja, Šiauliuose esti ir tokių įmonių, kurios už išorinę reklamą vis dar vengia mokėti. Neapsieita ir be pačios savivaldybės klaidų. Jau nuo 2017 metų Šiaulių miesto savivaldybė, siekdama užtikrinti skaidrą konkurenciją tarp verslo subjektų, ėmėsi žaboti išorinės reklamos pažeidimus. Pasak Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktoriaus Antano Bartulio, šių metų pirmoje pusėje buvo išsiųsti 186 reikalavimai panaikinti esamus išorinės reklamos pažeidimus. Dauguma įmonių šios reikalavimus sureagavo. Vien per pirmąjį pusmetį už šias rinkliavos surinkta beveik 140 tūkstančių eurų. Kito tarpu visų metų planas buvo tik 120 tūkstančių. Kone didžiausia galvos skausmo kol kas kelia įmonės užsimančios mažmeninę degalų priekybą. Anot administracijos direktoriaus Šiauliuose tik uždaroji akcinė bendrovė Vieda LT ir akcinė bendrovė Ventus Nafta turi teisingai apmokestintus pilonus. Tik dvi įmonės turi teisingai apmokestintus pilonus, kuriame nurodyta ir prekinis ženklas, ir visos kainos. Tai yra reklaminis plotas, kuris turi būti apmokestintas visą apimtimi, tačiau šitaip nėra. Dėl to norėtumėm atkreipti vadovų dėmesį, kad jie pasitikrintų, kad jeigu tai yra tik tai dalinis apmokestinimas, jie turėtų ateiti pas mus su prašymais pasitikslinti plotus ir gauti jau patikslintus leidimus visam reklaminiam plotui. Konfliktinė situacija kelia ir vieno didžiausių mūsų mieste esančio prekybos ir pramogų centro Akropolis išorinė reklama, Šiauliuose turinti paprasčiausios iškabo statusą. Pasirodo, kad už šią tariamą iškabą Šiaulių miesto savivaldybei buvo sumokėta tik vienkartinė išmoka siekianti kiek daugiau nei 6 tūkstančius eurų. Akivaizdžiai mes matome, kad ten buvo padaryta administracijos klaida, tyčinė, netyčinė, šiandien jau sunku spręsti šitos dalykus ir matydami, kad teisingas prekinis ženklas turi būti traktuojamas kaip reklama, ir, o ne iškaba, ir dėl to mes kreipėmės su prokuratūros pagalba, kad būtų apgintas viešas interesas, nes mes per į ateitį iki 2028 metų savivaldybė prarastų virš 64 tūkstančių eurų pajamų. Pirmosios instancijos teismą dėl Akropolio išorinės reklamos Šiaulių miesto savivaldybė pralaimėjo. Šiuo metu siekiama sudaryti taikos sutartį. Jeigu taikos sutartis bus pasirašyta, Šiaulių miesto savivaldybė privalės gražinti 2009 metais gautą vienkartinę išmoką. Tačiau tuo pačiu bus išduoti nauji leidimai atitinkantis realią situaciją, bei garantuojantis kur kas didesnės pajamas. Vietoj dokumentų patikrinimo kavos puodelis. Tokios malonios staigmenos sulaukia dalis vairuotojų Šiauliuose skubančių ryte į darbus. Tarptautinės kavos dienos proga šitonizuojantį gėrimą vairuotojams dalino profesinio rengimo centro moksleiviai kartu su policijos pareigūnais. Rytiniai policijos reidai Šiaulių vairuotojams jau įprasta praktika. Pareigūnai dažnai tikrina vairuotojų blaivumą, dokumentus, automobilių būklę ir padangas. Tačiau šį ryt vietoje dokumentų patikrinimo šiltos kavos puodelis ir šypsena nustebino daugelį darbus skubančių šiauliečių. Čia paimkit. Cukraus gal reikia? Nu, galit. Paimkit. Čia lankstinukas ir šaukštelis. Dėkui labai, labai gerą dieną. Nu ne, šiandien nesitikėjau. Nustebino jūs. Ir... Taip. Sakyti, kaip vertinėjo tokią akciją? Taip, labai nustebino. Labai malonu gauti rytą kavos. Ar tikėjotės tokios akcijos?
Nu ne, tikrai labai smagu, ypač ryte va su kava. Tikrųjų labai faina, nes trūksta tokių dalykų, tokių paprastų bendravimų. O šita mokykla, kiek matau, pastoja kažkokių tai sugalvoja akcijų ir tokių gražių, kaip čia pasakyti, dalykų. Šiaulių profesinio rengimo centro verslo ir paslaugų skyriaus mokytojai bei moksleiviai dažnai nustebina šiauliečius įvairiomis akcijomis. Vaišinas savo keptomis bandelėmis kviečia į neįprastus ir netikėtus renginius. Šį rytę kartu su policijos pareigūnai surengta akcija buvo skirta tarptautiniai kavos dienai paminėti. Noriu pasveikinti šiauliečius, palinkėti gero kelio. Čia ne pirmą kartą tokia? Ne, tai jau tradicinė mūsų kasmetinė akcija. Ir kaip gimė tokia mintis? Tiesiog bendruomeniai gimė tokia mintis pradėti sveikinti, parodyti dėmesį ir populiarinti kavos gėrimą. Policijos pareigūnai stabdė pravažiuojančius automobilius, užtikrino eismo saugumą. Vairuotojai pamatė pareigūnus jau ruošėsi pateikti dokumentus ar tikėjusi, kad reikės pūsti į alkotesterį, bet šįryt nieko panašaus. Akcijoje dalyvaujantys pareigūnai sako, kad policija ne tik baudžia, bet yra draugiška miesto bendruomenės dalis. Turim rodyti visuomeniai dėmesį. Aišku, tai pareigūnai ne tik baudžia, bet ir gali. Taip, ir... taip. Ne tik baudžia, bet ir skatinam ir apdovanojam. Nustebinti vairuotojus mėgsta ir patys policijos pareigūnai. Kasmet moters dienos proga kovo 8 vairuotojams išdalinanti 100 tulpių. Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba priėmė sprendimą uždrausti tiekti rinkai vaistus, kurių sudėtyje yra veikliosios medžiagos ranitidino. Visgi skrandžio rūgštingumo padidėjimų besiskundžiantys pacientai dėl to tikrai nenukentės. Mat rinkoje yra ir kitų medikamentų, kurie gali būti vartojami toms pačioms būklėms gydyti. Gyventojai vis dar turintys savo namų vaistinėlėje vaistų, kurių sudėtyje yra veikliosios medžiagos ranitidino, turėtų suklusti. Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba dar praėjusią savaitę uždraudė tiekti rinkai šios veikliosios medžiagos turinčius medikamentus. Mat juose rasta priemaišos N-nitrozodimetilamino, galinčios sukelti vėžinius susirgimus. Mūsų šalies vaistinės ranitidino turinčius medikamentus kaip mat išėmė iš priekybos. Visgi anot vaistininkų žmonės dėl to tikrai nenukentės. Populiarus vaistas bus paprasčiausiai pakeistas kitais medikamentais. Gavom įsakymus, mes turim vykdyti sveikatos ministerijos įsakymus, jeigu gautas mokslininkų kažkoks tyrimas naujas, tai žinoma, iš karto tą pačią dieną išėmėm visas ranitidino tabletės. Joms yra pakaitalų ir žinoma, čia žmonės neliks be gydymo ir galbūt irgi nereikia labai gąsdinti, kad čia žmonės vartojo ilgai, paprastai jo nevartoja metų metais, tiesiog dažnai simptomatiškai arba ten tiesiog kokį porą savaičių, mėnesį, tai aš nemanau, kad čia reikėtų labai gąsdintis ir žodžiu, čia aš manau, kad turėsim ką pasiūlyti vietoj šito vaisto. Veikliosios medžiagos ranitidino turintis vaistai uždraudžiami tiekti bei atšaukiami iš rinkos ir kitose Europos bei pasaulio šalyse. Valstybinės vaistų kontrolės tarnybos teikimų uždraudimas galios, nebent bus gauti informacijos arba vaistų registruotojai jų atstovai Lietuvoje lygiai gretus importo leidimo turėtojai patiks kokybę patvirtinančius dokumentus, kurių sudėtyje yra ranitidino, platinamose serijose nėra priemaišos N-nitrozodimetilamino. Seniorai Šiauliuose tarptautinę pagyvenusių žmonių dieną mini labai įvairiai. Renginių ir pramogų pasiūla kasmet vis auga, bet išlieka ir tam tikros tradicinės veiklos, tokios kaip ekskursijos. Pilnutėlis besišypsančių senjorų autobusas aplink Šiaulius išriedėjo ir šiemet. Tarptautinę pagyvenusių žmonių dieną šiauliečių seniorai mini ypatingai ir kasmet įtraukia vis daugiau bendraminčių. Jau tradicija tapusi šiai dienai siūloma ekskursija šiemet sutraukia virš 100 dalyvių, kurie autobusu iškeliavo aplink Šiaulius. Norinčiųjų tiek daug, kad išvyką per dieną teko suorganizuoti net 2 kartus. Ekskursija vadinasi Šiauliai pasaulio bamba. Šiandieną mes su seniorais važiuosim po Šiaulius, bet ne tik po Šiaulius, bet ir po visą pasaulį. Nes Šiauliuose yra visos pasaulio šalis, ir Paryžius yra, ir Karpatai yra, ir Kaukazas yra. Patys seniorai neslėpė džiaugsmo galėdami vykti į ekskursiją draugę susiburti su bendraminčiais ir keliauti po Šiaulius. Kai kurie jų į ekskursiją registruojasi jų eilę metų ir kasmet lieka maloniai nustebinti kelionę. Kaip nusiteikę esate ekskursijai? Nu labai nuostabiai. Smagu. Nu, aš kiekvienais metais važiuoju.
Puiku. Gera diena, šventinė diena. Smagu, kad organizuoja tokius dalykus, atrodo, apvažiuoja pusės vietų, paskui pasirodo savo kėmę, nežinai, kas dedas. Ekskursija Šiauliai pasaulio bamba senjorus supažindino su kai kuriais naujais rajonais, dalyviams priminė galbūt kažkam jau užmirštas, bet karses miesto vietas. Patys senjorai tikino nebūtinai norintis kažką naujo sužinoti, tikėjosi tiesiog gerai praleisti laiką. Norėčiau parodyti naują rajoną, pramoninį. Nedaug kas žino, visi žinom pramonės gatvę, kuri nuo sovietmečių įsikūrė daug įmonių, bet dabar yra susikūrusi modernios įmonės Zokniuose. Labai gražiai sutvarkytos ir manau, kad retas, kuris dar ten yra buvęs. Ir aš tikiuosi, kad jie irgi prisijungs ir papasakos istorijų daugiau, negu žinau aš. Ir aš tada galėsiu pasakoti kitiems. Šiaulius pažįstam, bet norim, o gal ką nors naujo sužinosim. Gerai praleisti laiką, tai pamatyti kažką, ko ne, nežinai. Bet mes savo vienam kampelį galim ką nors papasakoti, o čia vis tik nemažas miestas Šiauliai. Nu tai va, visi 60 beveik jūsų po vieną kampelį ir visus Šiaulius ir surengsim antrą kartą ekskursiją. Be abejo. Ekskursija tapo tik viena iš seniorams teikiamų nemokamų paslaugų Šiaulių mieste. Dauguma kavinių visą dieną garbingo amžiaus žmonės vaišino kava ir arbata. Vyko begalės kitų siemimų, tad norint visur suspėti reikėjo labai atidžiai suplanuoti laiką. Prasidėjo ne tik šildymo sezonas, užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras skelbia ir naujo gripo sezoną. Medikai spėja apie sunkias gripo komplikacijas ir rekomenduoja skiepus. Šią savaitę oficialiai prasidėjo gripo sezonas. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro duomenimis 39 metų savaitės sergamumo gripų rodiklis siekia kiek daugiau nei 54 atvejus 10 tūkstančių gyventojų. Praeitą savaitę registruoti 5 gripo atvejai. Kol kas mažiausias sergamumo rodiklis registruotas Telšių, didžiausias Alytaus administracinėse teritorijose. Pasaulio sveikatos organizacija skiepus nuo gripo pripažįsta kaip veiksmingiausia gripo specifinė profilaktikos priemonė, apsaugančia žmonės nuo gripo ir jo sukeliamų komplikacijų. Nuo gripo rekomenduojama skiepytis kasmet rudens žiemos mėnesiais ir būtent tam gripo sezonui skirtomis vakcinomis. Po skiepo pakankamas imunitetas susidaro maždaug po 2 savaičių. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro duomenimis 2018-2019 metų gripo sezono metu užfiksuota 18 mirčių nuo gripo ir jo sukeltų komplikacijų. Kad pečių netikėtai neužgultų kalėdinių staigmenų našta, ruduo pats metas pagalvoti apie verslo dovanas. Juk neveltui sakoma, kad roges reikia ruošti vasarą. Šios liaudies išminties vedami įvairių sričių verslo atstovai surengė kalėdinį rūmų narių kontaktų rytmetį, kuriame pasirodė ir pats kalėdų senis. Nors už lango ruduo uždaros akcinės bendrovės grafų baldai ekspozicijų salėje pakvipo kalėdomis, keliasdešimt Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmų narių atstovaujančių skirtingiems verslams rinkosi būtent į kalėdinį kontaktų rytmetį. Renginyje viešėjusi įvaizdžio specialistė sako, jog sudaryti dovanų sąrašą metų pabaigai dabar pats metas. Pats laikas susidaryti dovanų sąrašą. Tai reiškia, kad aš planuoju, kam aš ką planuoju pasveikinti šių metų pabaigoje. Ne? Ir ką mes visų pirma sveikinam? Turbūt pradedam nuo artimųjų. Tai jau reikėjo visą tą laiką stebėti, gal užsiminė kažką, ko norėtų, ar apie ką svajoja, ką norėtų patirti, pamatyti, sužinoti, arba galbūt kažką įsigyti, labai senai svajoja. Tai jūs jau prie to žmogaus jau galite parašyti, kad jūs tas X asmuo ar ten norėtų to ir to, tas norėtų to ir to. Tai aišku, mes sveikinam artimuosius, sveikinam draugus, sveikinam kaimynus, sveikinam tos žmonės, kurie mums talkina. Kūrybingos idėjos, verslo dovanos, šventiniai pasiūlymai – nuo nedidelių smulkmenų iki prabangių paslaugų. Įmonės orientuojasi į įvairias dovanas, pradedant saldžiomis dovanomis, baigiant vitrinų, dekorų, papuošimais, įvairios šiaip dovanos. Gal labiausiai nustebino tai, kad automobilių nuoma
tą, kurią siūlo, tarkim, netgi galimybę važiuoti pas verslo partnerius su tikrai prabangiomis mašinomis, automobiliais, tai gal buvo tas netikėčiausia. Na, o kokios šventės be kalėdų senio, nors dar ankstokas metas, tačiau jeigu specialistai patarė galvoti apie dovanas, svajones pildo būtent jas. Šiaulių pramonės amatų rūmų įmonės jau ruošiasi kalėdom, jau yra pasiruošusios jau smarkiai ir tikiuosi, kad šiais metais kalėdos bus dar geresnės negu praeiti metai ir už praeiti metai. O ar brangios dovanos? Nu, priklauso viskas nuo žmonių norų. Kas nori mažos dovanėlės, kas nori didelės dovanos. Aš manau, kad kalėdos yra tokia šventė, kad mes vienas turim parodyti vienas kitam dėmesį. Tai ta dovanėlė iš principo neturi reikšmės. Svarbu, ką būtų meilė ir rūpestis. Įvaizdžio specialistė sako, kad dažniausia klaida – brangi dovana, kuri neretai tampa didžiuliu įsipareigojimu. Nuo verslo dovanų pasaulyje šiemet vyrauja nematerialūs daiktai. Šiuo metu yra tendencija potyrio tendencija. Tiesiog mes drauge patiriam vieną ar kitą emociją, nes mūsų gyvenimas jis daugiau technokratėja, galima galbūt pasakyti, mes daugiau esame socialiniuose tinkluose, įvairiuose išmaniuosiuose telefonuose ir bendravimo mažėja. Tam, kad sukurti tą bendruomeniškumo dvasę, tai netgi įmonėse yra skatintina ir rekomenduojama užsakyti įvairių potyrių ir gali jie įsitraukti ir paskui gali tarpusavėje pasikeisti, jeigu ten vienas nori parašiutų, galbūt iššokti, o kitas gal nori oro balioną pasklaidyti. Šiuo metu Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai jungia 229 įmonės. Šiaulių apskrities televizija narystė skaičiuoja daugiau nei 15 metų. Šiemet televizijos įsteigtas prizas atiteko uždarai akciniai bendrovei Bodesa. Savo galimybes ir ateities planus Šiaulių regiono jaunimas įvertino didžiausiame šių metų renginyje galimybių festivalis Tavo PIN kodas. Mokiniai, mokytojai ir miesto svečiai galėjo ne tik akis paganyti, bet ir sudalyvauti įvairiose veiklose. Galimybių festivalis Tavo PIN kodas nebejotinai padėjo Šiaulių regiono jaunimui atrasti tą sritį, į kurią jie norėtų save investuoti. Festivalio organizatoriai Šiaulių valstybinė kolegija Šiaulių arena pavertė kūrybinėmis dirbtuvėmis, į kurias įsitraukė rekordinis skaičius moksleivių. Į kai kurias veiklas registracija užsipildė vos per porą valandų. Mes pasidarėm lėktuvėlį mūsų auklėtai. Ar sunku buvo daryti? Ave modelių niekas neturi, tai va mes demonstruojame ir skraidančius lėktuvėlius. Galimybių festivalyje dalyvavo ir kitos Šiaulių miesto įstaigos, pristačiusios interaktyvius stendus, tuo tarpu Saulėtekio gimnazija šiemet į PIN kodą pažvelgė kiek kitaip. Labai labai džiaugiamės bendradarbiavimu su Lietuvos motociklininkų klubu. Ir labai labai džiaugiamės, kad jie šiandien yra čia. Pažiūrėkit, ar dar kur nors mokiniams skirtame renginį arenoje matėte motociklus? Koks tas bendradarbiavimas, tai pirmiausiai aiškinimas. Aiškinimas, kokio motociklo tipai tiktų jaunimui 18 metų, kaip reikėtų važiuoti, kaip reikėtų pasirinkti motociklą. Kur geriausiai teisės laikytis, kokioj mokyklai, kaip klausimų yra begalės ir atsakymų galime duoti daug. Ir jaunimas atėjęs pabendravęs, tikrai aš tikiuosi, kai jis pasirinks transporto priemonę saugią ir bandys važiuoti saugiai. Jaunimas sužinojo daug tiek apie mokymosi studijų neformalaus švietimo paslaugą Šiauliuose, tiek apie programas, projektus ar savanorystę mūsų mieste. O kad būtų smagiau, išėjo pasidovanoja savo atmintuką apie galimybių festivalį įsiamžinę prieš veidrodį. Nežinau, šiaip atrodo labai įdomi atrakcija ir labai keistas jausmas fotografuotis priešais veidrodį. Toks jausmas fotografuojame su akimis, bet tikrai įdomu buvo ir labai linksma. Naujas dalykas iš tikrųjų, dar nesam bandžiusios, tai įdomu pamandyti iš tikrųjų. Galimybių festivalis vienas iš 2019 metų Šiaulių miesto savivaldybės finansuojamų ir mūsų miestą reprezentuojančių renginių. Juk miesto ateitis priklauso tik nuo aktyvaus ir save mokančio realizuoti jaunimo. Toliau kriminalai ir orai. Ačiū, kad šį pusvalandį buvote drauge. Pasimatysime rytoj tuo pačiu metu. Radviliškio rajone Pakalniškių kaime prieš pat prasidedant pamokoms įvyko konfliktas tarp dviejų 2003 metais gimusių bendraklasių. Vienas iš vaikinų kitą pavadino negražiais žodžiais, iš ko neveikė.
Antrasis neliko skolingas. Taip sumušė savo bendrą klasį, kad pastarasis dėl galvos veido sumušimo smegenų sukritimo buvo paguldytas į Respublikinės Šiaulių ligoninės moters ir vaiko klinikas. Įtariamasis buvo trumpam uždarytas į raštinę. Pareiškus įtarimus dėl viešosios tvarkos pažeidimo, Mušeika buvo paleistas. Langana. Mes tikliname viską, visur, visada ir visaip. Nekilnojamojo turto agentūra LandSale perka bei parduoda butus, namus, įvairios paskirties žemės sklypus, sodybas ir kitus nekilnojamojo turto objektus. Trečiadienį vyraus apniukė ir drėgni orai. Artimiausią naktį debesis vis tankės, ims lyti lietus. Temperatūra nukris iki 8-10 laipsnių šilumos. Bus vidutinės stiprumo pietvakarių krypties vėjas. Trečiadienio dieną storas debesų sluoksnis šiek tiek prasisklaidys. Ryte gali išlysti ir vienas kitas saulės spindulėlis. Visgi didžiai dienos dalį bus debesuota. Vakarop ir vėl galime sulaukti negausių kritulių. Termometro stulpelis svyruos tarp +10 + +12 laipsnių žymos. Dvelks silpnas vakarų pietvakarių krypties vėjas.